found one on the floor. That's right. Yeah, I'm not wasting it. I'm not letting some bandicoot get on them tonight. Babe. Oh. Einam ieškoti naktinių gyvūnų su šviestuvais. Čia dabar mes einam į upę. Holy shit! Holy schnauzen! Upė, vanduo. Bet čia jūs nieko nematysit, nes... Va. Come out, come out, come out, come out, wherever you are. There you go. He's coming. Here's coming. Here he is. Oh, here's the leader. Oh! Can you see him? Oh, shit. Hello, what? I can't get it. Can you pass the torch? No. We'll come down here. I'm right here. Pass the torch? You gotta help. Jeez. You gotta help. You better help us. So that you're here. We're not being scared to shy. God! Are you crazy? What? How did you get there? You mongoose! Show me. Light up. Kanguras. No. Let's go down. Look, look. Hopping on. Five. Look. That's one bloody massive. So what shall we do? Sorry, light. Light up. Oh. Wing, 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 wing. Labasrytas! Labasrytas! Atsikėlėm, pažiūrėkit rūkas tenai. Išvinam iš palapinių, dabar šalta baisiausiai naktį, o posumai tenai tarškė ir mėgot nedavė. Babe, how do you translate that you farted all night in Lithuanian? Aš taip nedariau ir neversiu. O kas žino, tai supras, ką sakė. Kas žino anglų kalbą, tai suprasit, ką sakė. Žiūrėkit, akis vasonės stiklinės. Nuėjom vakar mėgauti apie 10 valandą. Ir įlindom palapinę ir buvo taip gerai, taip šilta. Ir paskui atsikėlėm kažkur prieš 5 ir aš negaliu kvepuoti. Ir aš taip giliai įkvepiu, iškvepiu, giliai įkvepiu, iškvepiu. Ir Konoras taip pat. Ir po to jis sako, nėra oro. Sako, man labai sunku kvepuoti. Tai atidarėm palapinę, mes buvom iš tikrųjų šitą užsidėję ant viršaus, kad jeigu lytų. Ir visiškai užblokavo oro, nu, kad oras įeitų į palapinę. Ir dėl to man labai deguonės pradėjo trūkti. Tai mes paskui atidarėm tą, išėjom lauką, nuėjom tuometą. Ir paskui jau pasidarė geriau. Bet nieko, jau paskui įleidom oro ir pareičiais vėl tas oras išėjo. Ir po to vėl nebuvo sunku kvepuoti, bet paskui viskas gerai pasidarė. Televizijos bokštas, kuris iš toli atrodo visai kaip Vilnius. Netgi važiuojant keliu atrodo kaip Vilnius. Vilniuje esantis. Ir štai dabar mes atvykom į Arboretum nacionalinis Arboretum. Nežinau, ką reiškia kamerai. Žodžiu, čia rezervuaras toksai. Ir pažiūrėkit, čia visokiausių gražiausių augalų prisodinta. Tenai parašta Big Brown Land su tokio kažkokio keisto fontu, bet čia yra statula. Iš tikrųjų dabar tik tai pradėjo giedrėti, matėte ryte koks oras buvo ir pažiūrėkit kaip gražu.
dabar ten į tolį matosi, kaip rūkas nueina ir atsiveria visa kalnų Kanberos didybė. Iš tikrųjų labai gražiai atrodo. Ir sakau, 100 kartų kartuoju ir dar kartą pakartosiu, man čia taip primena, be abejo, nėra tokių vaizdų Lietuvoje, yra visokių gražesnių dar kai kuriuose vietose vaizdų, bet ne tą turi mintyje, tiesiog man taip primena tas oras toksai, tas 4 metų laikus ir man taip čia gera, tikrai labai labai smagi vieta Kanberoj. Kol kas, kur esu buvusi Australijoje, man Kanbera turbūt labiausiai patiko, labiausiai artimiausia širdies. Wide, brown, like a slides, land. Ten tame žaliame name gyvena atstovas, karalienės atstovas ir kiekviena šalis Commonwealth, kiekviena šalis turi turėti pasirodo atstovą. Nežinau tokio dalyko, bet va, štai sužinojau. Pirmas eglės, kokias pamačiau. Dar lietuviškas eglės atrodančio panašios. Pradėjom čia į tokį muziejį, čia toksai nacionalinės arboridum muziejus, nežinau, ką reiškia arboridum, parašysiu čia pačioje, tai jūs pasigūglinkit, jeigu jums įdomu, jeigu ką dar daugiau papasakosiu, bet čia viską pasakoja daug apie gamtą, apie augmeniją, apie kaip Australija susikūrė ir panašiai, tai čia va kamero ir čia yra tokia kavinė visai smagi ir toksai labai gražus haikiups. Ir labai labai gražus visoks gamtovaizdis čia aplinkui matosi. Ashton, you cold? Man? You cold? Nah. Hey Mac. Hi. What Hi. You making? I'm not making anything. I'm not making anything. Stay bonsai medaliai. Tai čia atėjom į bonsai medelių kolekciją ir visi, ne visi, turbūt Australijoje yra daugiau, bet skirtingų rūšių medžiai ir jie yra bonsai, mažiuko visiškai dydžio. Ir aš dabar kaip žiūriu tos medžius ir aš pagalvoju, kai kurie va yra datos, tarkim šitas 2013 metų, tai labai jaunas. Šitas medelis, tas aukščiau, yra 78 metų. Tai yra senesnis už mane ir jis turbūt gyvens ilgiau už mane. Kaip pagalvoju, ar ne? Taip prasme, augmenyje. Va. Metų metus. Čia kinietiški visokie. Tai labai gražus. Čia žmonės dažniausiai tiesiog atidavė šitą muziejų. Šitos medelius. Tai žodžiu, visiškai nežinau, kas yra, kokie yra tie bonsai medeliai, kaip jos daro ir panašiai. Tuos medelius, čia yra paprasta sėkla. Juos, matot, vazonose augina. Ir medelis prisitaiko prie tos vietos, kurioje jį augina. Ir sakė, jeigu išimtumėme šitos medelius ir pasodintume lauke, tai jie išauktų taip pat, kaip ir visi kiti medžiai. Tai pagalvokit, prisitaiko. Iš tikrųjų, kaip įdomu, ar ne? Ir dabar kažkaip taip pagalvau, bandžiau susijęti tą dalyką, kad tarkim gyvūnai, kurie ir kažkada kalbėjau su visai prieš keletą dienų, gyvūnai, kurie yra auginami zoologijos sode, jeigu tu va dabar iš zoologijos sodo jį paleisi į laisvę, jis nemokės turbūt savo pagauti, susirasti maisto, turbūt labai sunkiai išgyvens, nes jau jisai buvo auginamas taip nuo pat gimimo. O dabar, jeigu šitie medeliai jos paėmė į lauką pasodini ir jie išauga, dabar mes toksai kažkoks įdomus pamąstymas. Dabar aš taip klausau, žiūriu, taip linksiu, galvo, aha, įdomu. Ta gamta mūsų, nuostabi. Your mark, get set, go! Go, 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 go! Come on, Ashton! Never give up! Never give up! Fuck! Fuck! Yay! Boy! Pick it up!
Pažiūrėk, nu ir kaip ne Lietuva. Radau upę Kamberoj. Štai. So you can take tours. Kuo arčiau einu, tuo greičiau jos šuoliuoja nuo manęs. Labas. Čia tai dičkis, pažiūrėkit. Jis stovi. Man turbūt iki kaklo būtų. O. Piu, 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 piu. Alai, labas, mėlėjai, dabar užbaigsiu šį video iš namų jau, nes mes grįžom namo, dabar yra sekmadienis. Pavalgėm, pavakarieniavom, matėt, ką pavalgėm, pastą, labai užsimalim pastos grįždami. Ir buvo labai nuostabu savaitgalis, tiek daug visko nuveikėm, tiek daug prisportavom, iš tikrųjų visa ta veikla labai buvo aktyvi. Ir mums labai labai patiko, tai dabar galvojam, mąstom ir planuojam kažkokią kitą išvyką, dar už keletos savaičių žadam vykti Mėlynuosius kalnus, Blue Mountains, keletai naktų, tai turėtų vėlgi būti labai įdomu ir smagu. Tai va, mėliai, tiek iš šio video, labai tikiuosi, kad jis jums patiko. Jūs galite sekti mane Facebook'e misvi.lt, Instagram'e karolina.glt ir galite taip pat sekti ir karts nuo karto užsukti į portalą www.misvi.lt. Aš ten keliu kažkokius tai straipsnius, ilgesnius vlogus ir panašiai, ne vlogus, blogus ir panašiai. Ir na kągi, dar kartelį ačiū ir tada susitiksim kitam video. Kitas video, nežinau net apie ką bus. Jeigu norite kažkokių kitokių skirtingų video, arba turite kažkokių tai pageidavimų, tai leiskite man komentaruose žemiau žinoti ir aš pasitengsiu jų nufilmuoti. Labai ačiū ir iki.